Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis antradienį, lapkričio 13 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA parengtą žinias. Ar Jonavoje gera gyventi? Kada bus galima naudotis naujais konteineriais? Ar kelininkai pasiruošia laiku reaguoti į ateinančios žiemos išdaigas? Šoktelėjo sergamumas gripu ir peršalimo ligomis. Lietuvoje sumažėjo nelegalių rūkalų. Pristatytas savivaldybių gerovės indeksas, kuris atskleidžia, ar gera Jonavoje gyventi. Vilniaus politikos analizės institutas renginio pavadinto Kurioje Lietuvoje gyvenate jūs metu pristatė parengtą savivaldybių gerovės indeksą. Indeksas sudaro 5 komponentai – socialinio saugumo komponentas, fizinio saugumo komponentas, gyvybingos ekonomikos, kokybiško švietimo ir demografijos komponentas. Kitais metais indeksas bus papildytas dar 2 komponentais – kultūros ir pilietinio aktyvumo. Kaip parodė atliktas tyrimas, pirmoji ir geriausia vieta gyvenimui turėjusi aukščiausią indeksų vidurkį Vilniaus miesto savivaldybė – indeksas 8,1. Antroje vietoje pagal šį sąrašą atsidūrė Kauno miesto savivaldybė – indeksas 6,7. 9 ir 10 vietas užėmė Kretingos rajono savivaldybė 5,5 ir Vilniaus rajono savivaldybė 5,5. 17 vietą iš visų 60 savivaldybių užima Jonava, savivaldybių gerovės indeksas 5,0. Panalizavus atlikto tyrimo pateiktą sąrašą galime rasti, kad socialinio ir fizinio saugumo indeksai Jonavoje 5,3. Didžiausias Vilniaus miesto savivaldybėje, atitinkamai 8,2 ir 7. Gyvybingos ekonomikos didžiausias indeksas tenka taip pat Vilniaus miesto savivaldybėje 9,4, o Jonavai tik 2,9. Švietimo indeksas didžiausias Vilniaus miesto savivaldybėje 8,7, Jonavoje 5,8. Sveikos demografijos indeksas didžiausias taip pat tenka Vilniui 7,1, Jonavoje 5,7. Bendrajame savivaldybių gerovės sąrašo pabaigoje Kalvarijos savivaldybė 3,2, Ignalinos rajono savivaldybė 3,0, Lazdijų rajono savivaldybė 3,0 bei Zarasų rajono savivaldybė 2,9. Indekse naudota statistika iš Lietuvos statistikos departamento, Lietuvos darbo biržos, higienos instituto, švietimo valdymo informacinės sistemos. Jonavietė Marija teiraujasi, kada bus galima naudotis naujais konteineriais, kurie vis dar apklijuoti plėvelę. Stebint Jonavos mieste ir rajone aktyviai įrengiamus pusiau požeminius komunalinių atliekų bei rūšiavimo konteinerius, natūralu, kad šios infrastruktūros pokyčiais vieni džiaugiasi, kiti ne. Šių pokyčių priešininkai piktinasi, kad konteineriai dyksta kaip grybai po lietaus bet kur, net ir šalia pėsčiųjų takų ar labai arti prie pastatų. Vienok ne visi yra naujovių priešininkai. Štai jonavietė Marija teiraujasi, kada bus galima naudotis naujais konteineriais. Kiek stebiu, kai kuriuose miesto gatvėse vis dar statomi, o kai kur jau įrengti pusiau požeminiai komunalinių atliekų ir rūšiavimo konteineriai. Tačiau jie apvinioti plėvele ir neaišku, ar jais jau galima naudotis ar ne, klausia Marija. Kaip buvo skelbta anksčiau, iki šių metų pabaigos turėtų būti baigti visi konteinerių įrengimo darbai. Vienose miesto teritorijose dar vyksta statymo darbai, kai kuriuose, kaip ir mini pašnekovė, atliekų konteineriai stūkso apvinioti plėvele. Tačiau jau artimiausių laikų po 1-2 savaičių jais bus galima pradėti naudotis. Kaip sakė aplinkos ir sveikatos apsaugos skyriaus vedėja Rasa Raicevičienė, vienų konteinerių įrengimas vyksta sparčiau, kitų lėčiau. Tačiau mes nelauksime visų konteinerių įrengimo pabaigos ir dalimis juos atversime naudojimuisi anksčiau. Šiuo metu naudojimui paruošti yra virš 50 konteinerių, tačiau jie kol kas nėra paženklinti informaciniais ženklais. Šalia pusiau požeminių komunalinių atliekų konteinerių turi stovėti informacinės lentelės, ką galima išmesti. Rūšiavimo konteineriai taip pat bus apklijuoti informaciniais lipdukais, kokias išrūšiuotas atliekas į kokius konteinerius mesti. Šių ženklų paruošimas neturėtų ilgai užtrukti. Ženklinimas turi atsirasti po 1-2 savaičių, sakė vedėja Rasa Raisevičienė.
Beje, verta paminėti, kad mieste nebeliks ir senų geltonųjų tekstilės konteinerių. Vietoje jų bus pastatyti šiuolaikiški, nauji, tamsios spalvos tekstilės konteineriai. Šiuo metu naujieji tekstilės konteineriai virš 40 vienetų jau laukia savo eilės. Jie bus statomi naujai įrengtose, trinkelėmis išklotose konteinerių aikštelėse. Žiemos sezonas jau ne už kalnų. Ar kelininkai pasiruošė laiku reaguoti į ateinančias žiemos išdaigas? Kaip skelbia valstybinė įmonė kelių priežiūra, Lietuvoje kelių priežiūra išskirstoma į aukštą, vidutinį ir žemą priežiūros lygį, kuris taip pat skiriasi pagal kelių rūšis – magistraliniai, krašto ir rajoniniai. Kelių tarnybos pirmo lygio magistraliniuose keliuose būdi visą parą. Sningant valo, o esant plikledžiui ar lijundrai, barsto bet kuriuo paros metu. Kelias turi būti nuvalytas ir pabarstytas praėjus nedaugiau kaip 2 valandos po to, kai nustoja snigti arba pustyti. Eismas, esant ypač sudėtingoms meteorologinėms sąlygoms, gali nutrūkti neilgiau kaip 3 valandoms. Antro kelių priežiūros lygio magistraliniuose keliuose kelių tarnybos valo sniegą bei barsto medžiagas nuo 4 iki 22 valandos. Krašto keliuose, kurie prižiūrimi pagal krašto kelių pirmai priežiūros lygį, kelių tarnybos būdi valo sniegą bei barsto medžiagas nuo 4 iki 22 valandos. Pagal antrąjį priežiūros lygį prižiūromose keliuose nuo 6 iki 19 valandos. Trečiojo priežiūros lygio krašto keliuose žiemos priežiūra vykdoma nuo 9 iki 18 valandos. Rajoniniams keliams priežiūra skiriama tada, kai yra užtikrinamos geros eismo sąlygos aukštesnio priežiūros lygio keliuose. Rajoninėse keliuose, kurie prižiūrimi pagal pirmąjį rajoninių kelių priežiūros lygį, kelių tarnybos būdi valo sniegą bei barsto slidumą mažinančias medžiagas nuo 6 iki 19 valandos. Ruožuose, kurie prižiūrimi pagal antrąjį ir trečiąjį kelių priežiūros lygį, nuo 9 iki 18 valandos. Trečio lygio rajoniniai keliai nėra barstomi, tik valomi, kai darbai baigti aukštesnio priežiūros lygio ruožuose. O ar žiemos sezonui pasiruošusi miesto gatves prižiūrinti įmonė Jonavos paslaugos, teiraujamės šios bendrovės direktoriaus pavaduotojo komunaliniam ūkiui Ričardo Labogos. Na, sakykit, ar bus galima sakyti, kad mūsų Jonavos paslaugos žiema užklupo netikėtai, ar vis dėlto esat pasiruošę? Aišku, taip sakyti negalima, mes pasiruošę 100% ir laukiam žiemos. Na, ir sakykit, tas jūsų pasiruošimas, na, kada jisai prasideda pasiruošimas žiemos sezonui? Taip, praktiškai druska nupirkta, pasirašyta sutartis su įmone, kuri mums teiks druską pagal užsakymą vagonais po 70 tonų. Užsakyta yra 490 tonų visam sezonui. Nuo pernį metų dar yra likę apie 70 tonų druskos. Vienu žodžiu, mes druskos pilnai turim. Smėlio druskos mišinio irgi turim sutartį su Kauno regiono keliais ir jie mums pilnai pakrauna, kada tik tai reikia, ko norim. O kiek turite vat, būtent tos įrangos, kurį barstytų ir druską, ir smėlio drusko mišinį? Taip, šiai dienai turim 2 automobilius su valymo barstymo įranga, kuri yra paruošta, tik tai laukiam temperatūros ir viskas praktiškai gali išvažiuoti. Kuri valys visus pagrindinius miesto gatves. Toliau turim 3 traktorius, kurie valys šalutinės visas gatves mieste. Ir turim 5 mažus traktoriukus, kurie valys šalygatvius, barstis, dviračio takus, vienu žodžiu, visą šitą likusias teritorijas. Bet mažesnius takelius, taip pat ir daugiabučio kiemuose, valytojas irgi yra aprūpinamos turbūt tais valymui visokiais prietais. Taip, valytojas turi viską, smėlį jos praktiškai turi, dar kažkurį gal neturi, mes privežam to smėlio, pagal sąrašus viskas, vadybininkės žiūri šitą dalyką. Toliau kastuvai sniego turi, ledo gramdiklius turi, vienu žodžiu, jos pilna turi pasiruošusios viską. Jūs minėjote, jog stebite pastoviai orų prognozę. Na ir kaip tikitės, kokia žiema bus? Matot, žiema neaišku, kokia bus. Mes stebim 2-3 savaitės, 4 savaitės. Tai dabar praktiškai rodo, kad gruodžio pradžioj bus jau atšalimas. Bet ar čia pasiteisins, tai nu, mes nežinom. Net ir be sniego gali būti juk plikledukas? Taip, gali. Taip. Bet pasiruošę? Taip.
Per praėjusią savaitę didžiausias sergamumas registruotas Kaune ir Jonavos rajone. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro prie sveikatos apsaugos ministerijos Kauno departamentas informuoja, kad 45-osios metų savaitės duomenimis sergamumas gripu ir peršalimo ligomis Kauno apskrityje siekia 77,7 atvejų 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Didžiausias sergamumas registruotas Kauno mieste beveik 92 atvejai 10 tūkstančių gyventojų per savaitę ir Jonavos rajone 78 atvejai 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Mažiausiai peršalimo ligomis serga Birštono gyventojai. Daugiausiai serga vaikai iki 17 metų. Registruojami ir pavieniai gripo atvejai. 44 savaitę spalio 29 lapkričio 4 dienomis Jonavos rajone registruoti 181 susirgimo atvejai, 43,3 atvejo 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Na, lapkričio 5-11 dienomis šis skaičius šoktelio iki 326 susirgimo arba 78 atvejų 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Sergamumas per savaitę gripu ir peršalimo ligomis Kaune ir Kauno apskrities teritorijose padidėjo net 19%. Į Kauno apskrities ligoninės per šių metų 45 savaitę dėl gripo kreipėsi vienas asmuo, kuris buvo hospitalizuotas. Lyginant su ankstesniųjų metų tuo pačiu laikotarpiu, šiemet sergamumas Kauno apskrityje yra didesnis. Pernai 45 metų savaitę Kauno apskrityje sergamumo rodiklis siekė daugiau nei 57 atvejus, Kauno mieste 71, Kauno rajone 42 atvejus 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos duomenimis 44 metų savaitę Lietuvoje gripo virusu neišskirta. Nelegalių cigarečių dalis Lietuvos rinkoje sumažėjo daugiau nei 3%. Muitinės kriminalinė tarnyba per 3 šių metų ketvirčius pradėjo 280 ikiteisminių tyrimų dėl kontrabandos ar neteisėto disponavimo akcizais apmokestinamomis prekėmis. Sulaikyta 80 milijonų vienetų arba 4 milijonai pakelių cigarečių kontrabandos ir 93 tonos nelegalaus tabako, kurių bendra vertė siekia beveik 15 milijonų eurų. Naujausiais bendrovės Nielsen atliekamais tuščių pakelių tyrimo duomenimis, šiuo metu nelegalios cigaretės Lietuvoje užima 16,5% tabako rinkos, kai pernai kontrabando šešėlyje dar buvo daugiau nei 19,6 rinkos procentai. Daugiausiai 44% rūkalų muitinės kriminalistai sulaikė pasienyje su Baltarusija. Rusijos pasienyje sulaikyta 17%, o Latvijos tik 1% kontrabandos. Tuo tarpu šalies viduje pareigūnams įkliuvo 38% kontrabandinių cigarečių. Visi nelegalaus tabako sandėliai aptikti pasienio su Lenkija regionuose. Tarp sulaikytų cigarečių dominuoja baltarusiškos, su šios šalies banderolėmis yra 54% rūkalų. Lietuvos muitinės kriminalistams bendradarbiaujant su užsienio valstybių teisėsaugos pareigūnais, didelės cigarečių kontrabandos siuntos sulaikytos Švedijoje, o Čekijoje, padedant pareigūnams, išaiškintas nelegalus cigarečių fabrikas. Didžiausia cigarečių kontrabanda Lietuvos muitinės kriminalistai sulaikė šių metų gegužės 25 dieną Medininkuose. Tariamai medienos krovinį gabenusio Baltarusijos piliečių krovininėme vilkike pareigūnai aptiko beveik 1,931,000 pakelių cigarečių. Jų vertė su privalomai sumokėti mokesčiais 2,980,000 eurų. Nelegalus krovinys vežtas itin įžuliai. Sėkmingus pareigūnų veiksmus ir mažėjančią visuomenės toleranciją kontrabandai patvirtina ir naujausias bendrovės Nielsen tuščių pakelių tyrimas. Tyrėjų duomenėmis šiuo metu nelegalios cigaretės te sudaro 16,5% Lietuvos tabako gaminių rinkos. 2017 metų pabaigoje nelegalus rūkalai Lietuvoje dar buvo užėmę 19,6% rinkos. Taigi per 9 šių metų mėnesius nelegalių cigarečių dalis Lietuvos rinkoje sumažėjo daugiau nei 3%. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis trečiadienį.
Žadama, kad lyti turėtų trečiadienio naktį, kai kur rytuose gali lyti smarkiai. Trečiadienio dieną lis jau silpniau ir daugiausia šalies rytuose. Vėjas per naktį jau visoje šalyje pasisuks iš vakarų šiaurės vakarų. Nakties temperatūra bus tarp 3-8, dieną nuo 6-10 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Visa geriausia.